Pagrindinės yra dvi priežastys. Tai pirma priežastys - pralaimėjimas sekmadienį vienu komandai taurės finale. Antra priežastys buvo šiek tiek ankstesnė, tai kad mes pakankamai anksti iškritome iš Europos taurių atkrintamųjų rungtynių ir mums nepavyko įveikti Cirenos Vezos komandos ir patekti į kitą etapą. Tiesiog netenkino komandos rezultatų. Taip, čia buvo pagrindiniai du dalykai, dėl kurio teko susveikinti su komandos treneriu. Treneris kalbėjo, kad stabilizavo žaidimą komandos ir jūs tą stabilizaciją matėte. Na, nežinau, apie kokią stabilizaciją treneris galėjo kalbėti, kai mes pralošėm, kai vienas rungtynės yra praleidžiami daugiau negu 80 taškų. Jeigu kreipiant į detalės, tai manau, kad gynyba buvo silpnoji mūsų komandos grandys dabartinėme etape. Na ir apie stabilizaciją negali būti šnekos, jeigu mes pralošėm Prienų komandai taurės finale. Matėt komandos treniruotės ir taktinį pasiruošimą, ar tai nebūdavo akcentuojama? Aš manau, kad žaidimas kalba už save. Tai pasikartosiu, kaip jau galėtų. Nesvarbu, ar žaidavom su LSU Baltais ar su Eurolygos komanda. Problema išliko tokia kaip gynyba. Ką turi Dainius Adomaitis padaryti, kad kitiem metam liktų vyriausiųjų trenerių? Laimėti LKL čempiono vietos. Ir bus. Aš tikiu, kad tai. Ar vienintelis šiaip permainos bus komandai, nes nebe pirmą trenerį keičia, tai gal kažkaip geriau yra problemas? Ne, šį sezoną jau daugiau permainų yra bus. Visų pirma tai, kad baigėsi žaidėjų registracija. Mes esame pilnai patenkinti žaidėjų dabar sudėtimi. Visos grandys yra labai stabiliai sukomplektuotas. Yra tiek pagrindinis startinis penketukas, tiek yra žaidėjai, kurie gali pakeisti jūs. Yra ilga rotacija. O kaip ir kartojau, daugiau permainų trenerių siuntėjo šis sezono metus. Treneris Adomaitis sutiko su mintim, kad žaidėjai surinkti tokie, kurie geriau puola negu ginasi. Tai mano, kad gali geriau gintis. Mes apie tai nešnekėjom, kokie žaidėjai yra surinkti. Jisai akcentavo tai, kad pirmas dalykas yra pagerinti gynybą.